Punske ne pirmą kartą. Džiaugiamės, kad kirtę sieną ir atvažiavę į Punską reikėjo kalbėti kitą kalbą. Visi suprato lietuviškai. Džiaugiamės, kad čia gyvena lietuviai. Mes su jais atradome bendrą kalbą, čia koncertavome. Manau, kad patiko žmonėms mūsų muzika ir džiaugiamės, kad galim tiesiog atvažiuoti čia ir nesakysiu, kad palaikyti lietuvybę, nes čia tos lietuvybės gal net daugiau negu pas mus Lietuvoje. Tai... Iš mokinių yra tik vienas kunigas Egidijus Kazlauskas, o kiti Jolanta Bazytė ir Asta Veverskytė, tai mano kolegos, su kuriais mes muzikavome, dainavome kartu, tai buvo anksčiau truputėlį. Tos tradicijos mūsų gana įdomios, dar vaikai nebuvo gimę, aš tokią mintį giliai galvoje turėjau, kad vis tiek mes kažkada grosim, būtinai grosim folklorą tradicinę liaudės muziką, nes tai yra mūsų šaknis, tai yra svarbiausia. Šitas žanras, iš kurio prasidėjo visi kiti žanrai, ta pati klasika ir kas tik nori, džiazas ir rokas. Tai o kai gimė vaikai, kai Aušvydui sukako nepilnai 2 metai, jis dar nekalbėjo, bet jau mušė gerai būgną, tai taip pradėjom koncertuoti, jau nemažai metų. Kiek čia tų metų mes grojom? 8 metai grojom kartu. Vadovas, tai žmona, aš čia tik šalia, vat. Jo, mano žmona Erika, yra logopedė, bet sako, praėjusi nuo tą, reiškia, muzikos akademiją, tai groja basedlę groja, tradicinių instrumentų basedlę pristygė, mažiausias Aušvydas, vidurinysis Viltaras, vyriausias jau muzikos akademijos alto klasės studentas Mintautas ir aš Česlovas.